Hellmann Worldwide Logistics veiklą Lietuvoje pradėjo 2007 metais. Įmonės apyvarta kasmet auga ir jau artėja prie 30 milijonų eurų. Savo klientams teikiame krovinių gabenimo, sandėliavimo ir kitas su transportu susijusias paslaugas. Pernai ypač augo pervežimai jūros ir oro transportu. Augimą lemia daug dalykų – kompanijos tinklo padalinių sinergija, požiūris į klientą, tinkamai atrinktas personalas. Vadybininkų darbas neįsivaizduojamas be krovinių ir transporto biržų. TimoCom dėka mūsų transportas juda efektyviau, ypač vakarų Europoje ir iš jos į Rusiją. Dirbame su Vokietija, kur mes turime daugiausiai krovinių. Todėl vadybininkai TC Truck&Cargo krovinių ir transporto biržoje dažniau dairosi laisvo transporto. Neretai, vos paskelbus apie krovinį, skambučių sulaukime jau pirmąją minutę. Galime būti ramus dėl verslo partnerių patikimumo. Nežinome, kad į pagalbą visada ateis TimoCom skolų išieškojimo skyrius TC Keškė. Kasdieninėje verslo realybėje susidurime su labai konkurencinga aplinka. Mes nuolat stengiamės būti žingsniu pirmiau kitų. Tai yra viena iš priežasčių, kodėl mes pasirinkome TimoCom, nes jie, kaip ir Hellmann, nuolatos investuoja į naujoves.